ne tie, tai plikis gi tas. Plikis tikrai tas. Nu pažiūrė. Tas, tas. Nu eisiu paieškoti medžiagos. O tas, sako, deivai mėtydavo, tu juodom šrenikų, tai tas. Tas, tas, tai va. Sveiki dar kartelį. Jau atvykome į C sektorių, kur žvejos broliai Rankelis, Darius ir Modestas. Pravažiavau, jau mačiau, kad gavo C13 sektorių su baise ola ir su brūzginis apačioje. Rusija gavo tą sektorių, nepasisekė. Čia mūsų kaimynai sektorius C10. C10, visai neblogas, turi daug vandens. Jeigu matote kitame krante, pabandysiu užbrėžti, priartinti ten. Panašu, kad mūsų kaimynai Latvijai yra čianai, toje vietoje. Jiems ten irgi nelabai pasisekė su pačiu sektorio gerbu, sakykim taip. Kam pasisekė ir nepasisekė su žuvim, matysime tik vėliau. Štai mūsų kaimynai olandai C10, kaip sakiau, o ten priekį matote jau mūsų rinktinės yra sektorius, o dar už lietuvių yra belgų sektorius, tai esam tarp Olandijos ir Belgijos. Turim daug vandens prieš save. Nėra kaimynų taip labai arti. Sakykime, pamatysim, paskui pafilmuosiu sektorių, kur tikrai viena šalia kito yra ir gali stebėti. Štai mūsų sektorius. Modestas, Remigijus. Dabar neklausinėsiu, nes niekas neaišku. Turbūt dirbsit ir matysit, ar ne? Mes pirmie. Prieš tai varžybose čia tik dvi žuvis pagavo per tris paras. Tai sektorius mūsų išrinktinės pats blogiausias, bet bandysim paneigti šitą gandą. Bandysim toli gaudyti, kad uždaryt kaimynai biški įlankoj. O apie kaimynus, ką nors žinot, nežinot, kaip gaudyti? Toliau žinom, tas rusas garsus rinktinės. C13, ar ne? Bet jie tam nepatogiam labai sektoriai yra. Nu, jie ten nepatogesniam, čia olandai. Buvę turbūt Ispanijoje kaimynai jūsų. Kaimyną, broliai, buvę tokie vyriukai. Ten tolumoje matom. Darė problemų. Belgija, ne? Jo. Viskas priklausys, ar žuvis toliau stovi ar ne. Nieko, dirbsit, žinot. Profesionalai esat, žinot, ką daryti. Galvom pradėti nuo 140 gaudyti. Gal pradėti. Pažiūrėsim kaimynai, ką šneka. Taip. Iš karto su visom paslaptimu, Modestai, ar ne? O pažiūrėsim. Žiūrėsit, ar ne? Taip, man girdėjot Modesto komentarą. Tiesiog vanduo, sektorius, matosi mažas kažkoks lėptelis, jau yra. Stalas, galėčiau nusileisti čerpokų, brolis viršuje savo prigodą, aš čerpokiu kiučiuk, o man ten atsigulus bus sunku žuvį paimti. O prieimas nepatogus apačioj? Prieimas nusileidus būtų gerai, bet gylis bus didesnis, tai bandysim stalą pasakyti. Taigi galima lipti iki kelių. Iki kelių, ten užkart gylis yra. Nors brolio keliai yra užsok. Nors keliai užsok dar įdomu. Kaip Olegui, pavyzdžiui, tai iki kaklo būtų. Kaip broliu, tai iki kelių. Teisėjai šalia, tai kiekvienas žingsnis neteisingas bus. Čia bus įsikūrę teisėjai, ne? Minusas blogas. Čia jie iškvaršys galvo. Kad iškvaršys galvo. Irgi nepatogu labai. Ja, toksai. Geriau kur nors nušaliai, kad dirbti. Ir racijos veikia, ir svyrimai, ir bambėjimai. Nu ką, reikės daug skūsti kaimyninės komandas, kad teisėjai lakstytų ir nesėdėtų prie mūsų. Gerai, tai aš palieku vadovus ir Modestą aptarti šitą sektorių. Šneka apie dugną, apie tolius. Modestas sakė, ant kiek gaudės. Iš tikrųjų, neaišku, ar gaudės ant tokio atstumo. O aš pabandysiu dar nusileisti žemiau. Klausit,
kiek akrų, hektarų ar ko ežeras, tokios tikslės informacijos nėra, nes čia yra užtvenkta upė. Tai eina, jeigu žiūrėt dabar, tai iš kairės į dešinę srovė eina ir ten galėtų lumoja užtvarta damba užtvanka. Štai dabar prieinam prie... O, pakankamai nežinau, ar matote tikrai. Matot koks nepatogus žuvies paėmimas, dėkim taip. Brolis, Darius, Andrius ir Gražvydas dar nenuvažiavęs iki savo komandos. Apžiūrinėjom šitą sektorių. Tai kol kas tiek. Aš tada gal judėsiu iki B sektoriaus. Atsiprašau, kur Gintaras su Rimantu ruošiasi. Pradžia duota. Jau dabar jau galima, kaip sakant, strateguoti, galvoti ir jau turėti konkretų planą, su kurio prasidės varžybos. Kol kas tiek. Iki.